Sveiki, bičiuliai, naujas savaitgalis, naujas nuotykis. Šį kartą esu su draugais šalia vieno tvenkinio ir čia bandysim su spiningais gaudyti, nu ką, viskas kas skimba. Tai vat, karšta, vidurdienis, moškės puola, bet kažkaip prisipūtėm valtį ir išplauksim į tvenkinį paspiningauti. Tai vat. Nu ką, plaukėme plačiuosius vandenis, ne? Pirma žuvis. Na jau čia trofėjus bus. Ant sienos kabin. Ant raudono mėpsa. Radom neblogą vietelę. Prie meldų. Yra? Atsikabė? Mhm. Ei. Ten išėjo kaip tik prieš užmetą. Tad paėmė pati tas vandį. Taip pat vijos ir... Tvenkinys labai daug įlankų visokiausiai. Vingiuoja. Medžiai visokas. Tu pafilmuosi. Paimsi? Ne, bet mažytė. Bet ir pakramtyta. Opa, opa, nuplaukė. Geras. Tai ką? Žiūliu. Nu ką, abūdą atsidarė, dabar man reikia atsidaryti. Dar spėsim, turim visą parą. Yra? Jo. Gali? Assistant. Nu, nu. Lydys. Lydys? Lydys. Ai, nustarkis. Trauk, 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 trauk. Ai, geras. Uik, tu vyras. Vidurdienį, starkį, karočiai. O tai va, reik žvejoti. Eik tu dačio. Čia nesveikai. Koks vilkas. Geras. Pažiūrėjau, kokio dydžio.
Nu ką jie čia veikia? Išsimsi? Papozuoti. Nesveikai. Va čia tai žuvis. Va ten štokios va. Sukriukės. Vidurdienį. Starys. Bam. Yra. A, jo, kilogramas dubiškai. Kiek? Nematau. Kilogramas beveik 200. 1,95. Nesveikai. Monstras. O. Va čia tai žuvis. Kaip mūsų žudėjai kaip ten? Geras. Paleidžiam. Pagausim dar. Paleidžiam? Paleidžiam. Filmuojam? Jo. Papa, kainėrė. Į gelvę. Šakės. Varom pavalgysim ir lauksim vakaro ir varysim vėl žvejoti. Geras. Parodysi? Ai. Ne, čia krodė. Ne, čia krodė. Visi matė šeriuką. Štai toks. Šiandien veikia. Jau antras ešerys, ne? Jo. Vario spalvos mėpsas su masytė. Antro numerio. Nu, dar vienas. Ešeriukas. Vis paplaukiam, opa. Garinys. Boškės puola mirtinai. Geras? Jo, pas man atrodo 3 kilogramai čia bus. Bus 3 kilogramai, nu. Liavo. Ešeriukas, nu. Vakarėje plaukiam. Į tvenkinio galą. Nu, ieškuoti starkių. Pagaliu ir aš atsidariu. Toks delninukas ant sukrės.
kilometras. Užkibo tas ešerys ant štai tokios pasunkintos sukrės. Man dabar porą kartų dar kelių ir trinkam. Galite įsivaizduoti, kiek čia moškio. Bele kiek. Moškynų moškynas. Vienas ir kloja, kitas musės vaiko. Vėl plaukiam į stovyklą, nes moškės paėmė viršų. Neįmanoma tiesiog būti. Spiečiai. Spiečias. Ir niekas nepadeda, nei bensas, nieks. Kaip kamikadės. Labas rytas, atsikėlėm, nauja diena, sekmadienis. Tai vat, apžvelgiant vakarykštę dieną, vienas starkis, kilogramas 200, maža lydekaitė, ešrių kalnas ir ką, vakar pradėjom kažkur nuo žvejoti nuo 10, gal ne 10 kokios, nuo pietų, kažkur nuo 12. Iki pat vakaro, su pertrauka. Tai vat, vidurdienį, iškibo starkis, kažkur apie 12, tarp pirmos. Ir ką, nu prilūkomės ten tų ešerių, lydekaitė ir mus užpuolė ir suėdė moškės. Tai vat, ir dabar belekiek tų moškių, ir nu matot. Musikuoja neįmanoma būti tiesiog prie vandens, tai jeigu varysit kur nors, tai irgi nepamirškit tinkliukų nuodų, purškalas neveikia. Tai va. Ačiū žiūrėjusiems ir susitiksime kitame video. Iki.